Ar išsipildys mokslinės fantastikos vizija apie visur mums tarnaujančius robotus? O gal realybė virs niūriausios prognozės? Būsime įkalinti matricoje ir patys tapsime ištekliais robotams? Ar išsaugosime savo darbo vietas? Ar rasime savo vietos pasaulyje, kurį užtvindė dirbtinis intelektas? Sveiki, mielieji, sveiki, brangieji. Nepaliaujamai augant kompiuterių pajėgumams atkeliavo dirbtinio intelekto era. Jeigu anksčiau kompiuteriai vien greitai apdorodavo raides ir skaičius, tai dabar jau kuris laikas supranta vaizdus ir žmogaus kalbą. Dirbtinio intelekto revoliucija iš tiesų yra ne kas kita, kaip informacinių technologijų revoliucijos tąsa. Tik šį kartą vyksta proveržis dviejose srityse, kurios anksčiau kompiuteriai būdavo neįkandamos. Atsirado giluminis mokymasis ir natūralios kalbos apdorojimas. Dėl to kompiuteriai tapo pajėgūs žaibišku greičiu įvertinti tikrovės objektus ir suprasti žmonių kalbą. Kompiuteris, bent jau iš pirmo žvilgsnio, pradėjo veikti panašiai kaip žmogaus intelektas. Todėl mašinai pradėjome priskirti žmogiškus motyvus. Kadangi dirbtinis intelektas nėra toks jau gigantiškas šuolis, kaip esame pratinami manyti, jo revoliucijos padarinius galime numatyti pažvelgę į ankstesnes technologijų revoliucijas. Visas jas lydėdavo beribė euforija, pereinant į gąsdinimus pasaulio pabaigą. Intelektualas iš Jungtinių Amerikos valstijų Denisas Prageris apžvelgė, kuogi baigdavosi ankstesni technologiniai perversmai. Pasirodo, kaskart paaiškėdavo, kad neįvykdavo nei viena, nei kita. Nuribus bangoms pasimatydavo, kad saujelė revoliucijos vedlių fantastiškai praturtėjo. Dar kokia nors dalis atrado, kaip įvykstančią revoliuciją pasinaudoti ir jų padėtis visuomenėje sustiprėjo. O dauguma žmonių dėl technologijų poveikio ir jų teikiamo komforto paprasčiausiai tapo tingesni ir kvailesni. Pavyzdžiui, vargiai įsivaizduojame kojų nepavilkantį girtą artoją, einantį paskui žagrę, o štai ant kojų nepastovintis girtas traktorininkas už vairo ilgam tapo neatsiejama kaimo vaizdelio dalimi. Kas mūsų laukia šįkart? Nesu pranašė, bet manau ir šįkart susiklostys kažkas panašaus, tik kitose srityse. Pavyzdžiui, nebereikės teisininko šabloniniai sutarčiai parengti ar rutininiai užduočiai atlikti. Tačiau tikrai reikės žmogiškumą išlaikiusių teisininkų, pasižyminčių giliu teisingumo jausmu ir gebėjimu nestandartiškai mąstyti. Tad žmonėms tenkantis darbai ateityje bus įdomesni ir reikalaus nestandartinio mąstymo. Antra vertus, dirbtinis intelektas mums apskritai gundys atprasti mąstyti ir lavinti savarankiškai. Jau ir dabar kyla klausimų, kam, pavyzdžiui, studentui rašyti tekstą pačiam, jeigu tai už jį akimirksniu gali padaryti kompiuteris. Ankstesniais technologinės pažangos etapais netekome įpročio dainuoti. Dabar tai už mus daro grotuvas. Dabartiniu etapu, sakyčiau, numenks dar ir žmonių įgūdis piešti, nes vienas pirmųjų šios revoliucijos žingsnių yra automatinis vaizdų generavimas. O laimėtojais, kaip visada, bus tie, kas pakreips technologijas savo naudai. Sakyčiau, galėtų būti 3 keliai tai padaryti. Pačiam tapti dirbtinio intelekto kūrėju, rasti sumanų būdą, kaip jį pritaikyti ir per tai įgyti konkurencinio pranašumo. Arba, trečia, investuoti į dirbtinį intelektą kuriančias bendroves. Tai tarsi prieš 20 metų pasakyti, pats kurkite kažką panašaus į Google ar Facebook. Būkite tarp pirmųjų, kurie išplėtojo socialinių tinklų reklamą, arba investuokite į šias daug žadančias bendroves, kol jos dar pernelyg neiškilo. Bet kokiu atveju, dirbtinis intelektas atvers gausybę naujų galimybių. Todėl būtinai domėkitės technologinėmis naujienomis.
Stenkitės bent dalį jų įvaldyti ir ieškokite, kur dar jas pritaikyti. Pavyzdžiui, perspektyviai atrodo mintis investuoti į įvairių rūšių pardavimo ir aptarnavimo automatus, nes įsibėgėja ištisų parduotuvių ir paslaugų įstaigų automatizavimas. Vertėjų biure magistrai įsigilinome į dirbtinio intelekto revoliuciją. Pasitelkėme keletą įrankių, kurie leidžia rutininės užduotis atlikti greičiau ir kokybiškiau. Nors dirbtinis intelektas grasinasi nušluoti tekstų kūrėjus, nerimauti dėl ateities dar gerokai per anksti. Priėjome išvados, kad kol liksime autentiškais kūrėjais ir pasitelksime technologijas mums tarnauti, liksime jų šeimininkais. Šis principas galiojo ankstesnėms revoliucijoms, tad kodėlgi šį kartą turėtų būti kitaip. Šį kartą tiek. Kitoje Tiško kanaliuko laidelėje šventosios kalbos prikėlimas. Išgirsite, kaip buvo atgaivinta hebrajų kalba. Žiūrėkite, bandykite, domėkitės dirbtinio intelekto naujienomis ir visada liksite ant bangos. Iki.